Vasario 16 yra minčių susirinkti ir pašvilpti prie signatarų to balkonėlio, įdant ir profesorius žinotų, kad yra kitaip manančių negu jisai, nes jisai kol kas visur vaikšto ir galvoja, kad visi galvoja kaip ir jisai galvoja, o kurie negalvoja taip kaip jisai, tai yra ne žmonės. Va, bet tai viską buvo galima iš tikrųjų paprastai labai lengvai išspręsti, jeigu Šimonytė išeitų. Galėjo aptarti vieną stebuklingą žodį, tu galėjo pasakyti du. Aš atsistatydinu. Ir tai būtų ovacijos iš karto. Būtų ovacijos iš tikrųjų. Bet jie iš tikrųjų nežino, kaip minusą pavirsti pliusu. Bet mes tai žinom. Žinoma, visus pranoko Komunistų partijos centro komiteto narė Nijolė Oželytė, kuri šiandien išpuolė, vat irgi Nijolytė. Mes su ją asmeniškai pažįstamas, aš jas visas dramas išgyvenau. Maždaug kaip maldeikį. Mes galim pasipasakoti apie Oželytę. Daug dalykų, daug. Tai va, Oželytė, jinai prišnekėjo dalykų. Ir jinai kartu jie unisonu. Nu, komunistų partijos vienas Liubimčikas, Landsbergis, Sniečkaus globotinio sūnus ir pats globotas Sniečkaus ir visų kitų. Visur visą tarybinį laikotarpį atbuvęs greta valdžios ir va, Oželytė, Komunistų partijos centro komiteto narė, toksai įrašas jos biografijoje tikrai yra. Ir jinai dabar mėgina nuspėti kažkaip tai ten ateitį ir matyti žmonių akių, bet sąjūdžio laikais pas komunistus. Va taip tiesio taikymu į CK. Tai va, tai pacituokim. Bet tekstas, kurį pasakė, tai iš tikrųjų yra baisokas, kad čia citata, aš pamačiau jaunų žmonių, kurie buvo tarsi pasimetę, tarsi jie tik atėję į tą aištę suprato, kad jais yra naudojamasi. Ir man kilo tokia didelė užuojauta, nes iš tikrųjų tai žmonėmis, kurie yra labai jautrus, kurie labai galbūt bijo ir kitos orientacijos žmonių, galbūt jie labai bijo COVID-o, labai galbūt bijo gyvenimo, tokių žmonių visada yra. Ir toliau jau čia dar gražiau. Ir va tie ciniški, absoliučiai ciniški manipuliatoriai, esu įsitikinusi, už pinigus dirbantis manipuliatoriai, kaip kokie pedofilai, kurie išnaudoja vaikus, išnaudoja to žmonės, kurie jaučia labai didelį diskomfortą šios dienos įtampose, tiesiog gyvenime, nes jie neranda savęs. O tas neranda savęs, tai čia yra leitmotyvas šitos tetos. Čia Oželytė pasakė. Simonian, neįžeidinėk moteriškės, ta tikrai gudresnė. Tai aš tai, kad kiekvieną kartą, kai Oželytė pasako ieškoti savęs, čia leitmotyvas, jinai vaikšto po mokyklas ir padeda vaikams ieškoti savęs. Ir aš visą laiką atsimenu tokią vieną bylą, kurioje aprašyta kaip, na, jos vyras, matyt ir jinai, važiuodavo į Vidurinę Aziją, nuoga maudydavosi arykę su tokiu pobaisiu sektos vadu. Nu, vienu žodžiu, dalyva. Tai va tas savęs ieškojimas, ją finale, jo, šiek tiek jinai paieškojo savęs, matyt, va taip pat. Bet toliau dar gražiau. Ir kad tikrai jokie samdyti niekšai. Tų žmonių energija ir jų noro pasakyti, ką nuo savęs nesinaudos taip ciniškai, brutaliai, bjauriai. Čia irgi tiksli citata. Bet mes su jumis buvom tą mitingę ir prie mūsų priejo jaunas žmogus, jis paskui pasakė, 22 metai. Taip. Ir jis pasakė, aš privalėjau čia ateit. Nes tai, kas ta vachanalija, kuri vyksta LRT, kituose didžiuosiuose kanaluose, didžiuose portaluose, nu, sako, man kelia siaubą. Taip, ir jisai sakė, aš balsavau už Laisvės partiją ir tikėjau, jie mane išdūrė. Taip, jis sakė tą. Taip, bet dabar pasirodo, kad kažkokie niekšai, kurie tuo pačiu yra kaip palyginti su pedofilais, juo pasinaudojo. Taip. Va, taip, ir Landsbergis irgi lygiai panašiai galvoja, jie būtų galvoja, kad nu kur žiūrėjo saugumas ir visi tai kiti. Va čia Oželytės, jinai du kartus šitam savo tekste, jinai kreipėsi, kad kur žiūrėjo saugumas, kur žiūrėjo policija ir kaip jie leido šitą dalyką, kaip jie galėjo leisti, kad žmonės atsineštų garsiakalbius, kad žmonės atsineštų ten, sakykim, nu nežinau ką, vėliavas ar dar kažką, tai ta prasme, nu vėlgi. Buvusių komunistų partijos nariai, jinai nieko geresnio nesugalvoja. KGB ir milicija.